Labas, šiandienos tema akumuliuojantis ETF-ai ir viskas, kas susijęs su tuo. Šiandien parodysiu, kaip aš ieškau informacijų, kaip galite ir jūs savarankiškai susirasti jūs dominantį ETF-ą. Tai jeigu jums patinka toks turinys, laikinkit, šerinkitės ir žiūrėkit, žinoma, šitą video iki galo, nes bus daug naudingos, vertingos ir praktinės informacijos. Taigi, labai daug mano pastarojo turinio buvo padaryta būtent apie dividendinius ETF-us, dėl to, kad daugelis vėlgi klausė, kaip gauti pasyvias pajamas, kaip kapitalą kažkiek tai darbinti, kad gautumėt jau dabar grąžą. Daugelį žmonių tiesiog užknisa matyti pasikeičiančius skaičiukus ekrane ir negauti jokios realios, sakykime, grąžos. Tai kokie gali būti ETF-ai? Jeigu kas nežinojo, tai yra Exchange Traded Funds ir tai yra fondai, kurie viešai kotiruojami biržoje. Tai yra turto portfelis arba turto krepšelis akcijų, nekilnojamo turto kompanijų, gali būti žaliavų kompanijų ir taip toliau, kuris seka tam tikrą indeksą dažniausiai arba orientuojasi į tam tikrą indeksą, stengdamasis jį aplenkti. Taip mes galime vienu pirkimu įsigyti, pavyzdžiui, 100, 500 arba 1000 arba netgi 4000 kompanijų. ETF-ai skirstomi į dvi rūšis ir viena rūšis yra akumuliuojantis, kita rūšis yra išmokantis dividendus arba angliškai yra distributing. Dar ETF-ai skirstosi vėlgi į du tipus, jie gali būti aktyviai valdomi ir pasyviai valdomi. Kuo jie visi dabar skiriasi ir kurį pasirinkti? Tai dabar pradėkime nuo pirmos vietos. Accumulating ETF-ai ir tai yra tie ETF-ai, kurie akumuliuoja visą kapitalą, tai reiškia neišmoka jums jokių dividendų. Ir daugelis manęs komentaruose klausia, Aleksandrai, o tai kaipgi man dabar suprasti, ar tie dividendai buvo investuoti ar nereinvestuoti, nes mes tai jų sąskaitoje nematom. Tai fondas, pavyzdžiui, turi savyje 1000 kompanijų. 300 iš tų kompanijų išmoka tam fondo valdytojui dividendus. Mes už tai, kaip fondo investuotojai, jokių dividendų visiškai negaunam. Fondo valdytojas tiesiog už tuos pinigus, kurie buvo išmokėti jam į sąskaitą, nuperka tiesiog naujus aktyvus. Ir taip jūs sutaupot ant užpirkimo mokesčių, nes jeigu mes lygintume su dividendiniu investavimu, tai dividendinis investavimas ką padaro? Išmoko jums dividendus, o jūs jau sprendžiat, ar reinvestuoti juos ar ne. Jeigu jūs juos reinvestuosit, jums reikės sumokėti dar už operacijos mokestį. Dažniausiai, jeigu viskas vyksta fondo viduje, tai fondo valdytojas sumoka pelno mokestį tik tai nuo dividendų gautų ir viskas, kas lieka po mokesčių, reinvestuoja. Taip, nežinau, ar jūs žinojot, bet fondo valdytojas lygiai taip pat nuo dividendų sumoka mokesčius. Yra, aišku, išimčių, jeigu viskas vyksta per investicinę sąskaitą. Tai lygiai taip pat, kaip pavyzdžiui, pas mus viskas vyktų per investicinę sąskaitą, nes valstybė jau dabar priėmė svarstyti tikrai investicinės sąskaitos dalyką. Bus galima iki 10 000 eurų per metus įnešti į savo investicinę sąskaitą ir visas pelnas, kuris bus sugeneruotas dividendais, jeigu bus reinvestuotas, tai nebus apmokestintas pelno mokesčiu. Tai yra ir tokių fondų, kurie nenaudoja investicinės sąskaitos apibrėžimo, tai amerikietiški dažniausiai ir europietiški fondai naudoja investicinės sąskaitos principą ir dividendai yra be jokių pelno mokesčių reinvestuojami. Bet yra fondų, kurie sumoka pelno mokestį. Tai šitoje vietoje skaitykite atsargiai pagrindinį informacijos dokumentą, kuris tą ir nusako. Dažniausiai arba pagrindiniam informacijos dokumente, arba fondo prospekte yra aprašyta dividendų reinvestavimo tvarka. Pats principas. Jeigu yra akumuliuojantis dividendus fondas, tai jis gavo pinigus į savo sąskaitą, juos reinvestavo. Jum niekuo rūpintis nereikia, nes tiesiog už tos pinigus buvo užpirkta daugiau turto, kuris ilgainiui brangs. Jūs neturit jokių įplaukų į savo sąskaitą, jums nereikia deklaruoti nieko, apskritai sukti galvos, jūs tiesiog kartą per mėnesį prisijungiat ir nuperkat fondo vienetų. Dažniausiai tokie fondai brangsta gerokai greičiau, nes jeigu mes paimsim tuos pačius fondus, pavyzdžiui, akumuliuojantis ir išmokantis dividendus. Jeigu yra akumuliuojantis fondas, tai jis 10% uždirbo ir jūs matot visą 10% jo pelną. Tai reiškia visą jo pokytį. Jeigu yra fondas, kuris uždirbo 7% plus 3% išmokėjo dividendais, tai kas gaunasi, kad jūs 3 gavote į sąskaitą pinigais, o 7 jisai paaugo. Tai reiškia, jūsų portfelio vertė taip sparčiai neauga. Žinoma, taip sparčiai ir nekrenta, nes kai fondo vertė pakrinta, jis vis tiek išmoka dividendus ir jūs sąskaitoj turit šituos pinigus ir galite juos reinvestuoti. Čia, akumuliuojančiame fonde, jūs neturit visiškai jokių galimybių disponuoti savo dividendais. Čia jūs turit pasirinkimą su dividendiniais. Reinvestuoti
ar nereinvestuoti. Labai tikiuosi, kad šita vieta jums yra aiški. Tai dabar žiūrėkit, kapitalo akumuliavimo fazėje jūs kaupiat kapitalą tiesiog link pensijos, tai dabar kurį pasirinkti, ar dividendinį, ar akumuliuojantį. Atsakymas labai paprastas. Jeigu jūs jau dabar norit pradėti gauti dalį pasyvių pajamų ir formuoti savo pasyvių pajamų srautą, vienareikšmiškai formuokit dividendinį. Jeigu jūs nenorit cackinti su dividendais, jų reinvestuoti ir nenorit tų pasyvių pajamų deklaravimų, tai jūs renkatės akumuliuojantį. Kur yra esminis skirtumas? Kai jūs sukaupsit, pavyzdžiui, 300-500 tūkstančių pensijos laikotarpiu, jeigu jūs turit akumuliuojantį fondą, jums teks pardavinėti kiekvieną mėnesį arba kiekvienais metais dalį fondo vienetų tam, kad jūs gautumėt savo pasyvias pajamas ir mokėti pelno mokestį. Kito būdo nėra. Nebent jūs nusimsit visą pinigų sumą ir už tai nusipirksit vėlgi dividendinį fondą. Jeigu mes kalbam apie dividendinį fondą, tai jūs iš pat pradžių jau pradedat formuoti savo dividendinį krepšelį ir jūs nuo pat pradžių pradedat gauti dividendus. Ir pensijos laikotarpiu jums nereikės jau nieko pardavinėti, jūs tiesiog turėsit savo balansinėme likutyje kažkiek fondo vienetų, kurie mokės jums dividendus. Toks yra esminis skirtumas tarp akumuliuojančių fondų ir dividendinių fondų. Dabar, ar aktyviai valdomas ar pasyviai valdomas? Tai aktyviai valdomas fondas visada stengiasi aplenkti indeksą, į kurį jis orientuojasi. Pavyzdžiui, aktyviai valdomas fondas visada stengsis aplenkti S&P 500, jeigu jis į jį lygiuojasi. Bet statistika sako, kad apie 96% fondo valdytojų neaplenkia bukojo indekso, nes jie priima tam tikrus netinkamus sprendimus, o jeigu ir priima gerus sprendimus, jų administravimo mokestis, turto valdymo mokestis dažniausiai būna gerokai didesnis negu pasyviai valdomo fondo, nes pasyviai valdomas fondas tiesiog seka indeksą ir kai indekse yra pasikeitimų, tai yra etaloniniam krepšelyje yra pasikeitimų, jis juos tiesiog algoritmiškai atkartoja. Ir vėlgi gali rebalansuoti kartą per mėnesį, kartą per ketvirtį arba kartą per metus savo investicijų krepšelį. Tas irgi dažniausiai būna parašyta arba prospekte, arba pagrindiniam informacijos dokumente. Kur juos susirasti, aš parodysiu. Tikiuosi, jums yra aiškiau, kas yra akumuliuojantis ir dividendinis ir kaip yra viskas su akumuliuojančiu fondu. Mūsų užduotis rinktis kuo pigiausiai valdomą fondą, nes statistiškai jisai turi didesnį tikimybę generuoti didesnę grąžą. Tokiu atveju mes renkamės pasyviai valdomą akumuliuojantį fondą, jeigu mes norim akumuliuoti kapitalą ir žiūrėti tik tai į skaičiukų pasikeitimą ekrane be jokių dividendų. Jeigu mes norime investuoti pinigus su dividendais, tai mes turėtume turėti pasyviai valdomą ir išmokantį dividendus fondą. Dabar kaip juos susirasti ir kaip aš ieškau šitų fondų? Tai visų pirma, mes turime atkreipti dėmesį į indeksą, į kurį mes norėtume lygiuotis. Aš esu padaręs video apie 4 investicinės strategijas, tai tikrai jį pasižiūrėkite. Ten bus daugiau informacijos apie tai, kaip pasirinkti jums tinkančią strategiją. Bet dabar parodau ekrane. Ką aš naudoju? Aš pats naudoju justetf.com svetainė, ateinu į ETF Search ir ateinu ETF Full List. Tarkime, mes norime surasti akumuliuojantį fondą, kuris orientuojasi į viso pasaulio indeksą. Turim paspausti ETF Search. Tuomet mes ateinam All Asset Classes. Mane domina akumuliuojantis fondai. Tai matot, čia kairiame stulpelyje yra Distribution. Mes turime ant jo paspausti, tada mes randam Accumulating. Toliau mes ateinam prie indekso, kurį jisai seka. Ir šitoje vietoje susirandam. Matot, kiek jų čia yra? MSCI World. Tai paspaudžiam čionai ir matom, kiek yra fondų. Dabar esminė informacija yra, koks yra fondo dydis ir koks yra turto valdymo mokestis per metus. Mes išsifiltruojam pagal fondo dydį ir šitoje vietoje matom, kad 43 milijardų, nes viskas matuojama milijonais eurų, tai 43 tūkstančiai milijonų eurų. Jo turto valdymas yra 0,2. Mes galime, žinoma, išfiltruoti ir pagal minimalų turto valdymą, tai yra, pavyzdžiui, Lyxor Core MSCI World, tai yra 0,12, bet jis yra tik tais 2 milijardų. Jisai 20 kartų mažesnis yra. Aš visgi paimsiu vieną populiariausių šitų fondų, kuriame yra 43 milijardai, paspaudžiu ant jo, ateinu į čionai ir toliau aš matau, kad čia yra Fact Sheet ir Kydas. Tai Fact Sheet tai yra prospektas ir Kydas yra pagrindinės informacijos dokumentas investuotojai. Atsidarome Kydą. Ir ką mes
mes matom? Mes galim pasiskaityti viską apie tą fondą, mes galim pamatyti, kokioj rizikos kategorijoje jis yra, galime pamatyti, kaip jam sekėsi per pastaraisiais metais, kaip jisai sekė savo indeksą šitoje vietoje, kiek jis atsiliko arba neatsiliko ir praktinė visa informacija. Jeigu ateinam atgal ir spaudžiam fact sheet, tai šitoje vietoje mes susirasim faktinę fondo investavimo struktūrą, jo investavimo visą politiką, kur jisai investuoja, per kurias šalis, kaip sudarytas yra jo portfelis ir visas aprašas apie tai, kaip viskas investuojasi. Jeigu mums viskas tinka su šito fondu, mes pasižiūrim, ar jis tikrai yra accumulating, pasižiūrim, kiek jisai moka mokesčių ir tai yra vienas mažiausių turto valdymo mokesčių, kurį galima gauti šiai dienai rinkoje, tai matot, jisai yra praktiškai prie nulinių. Mes dabar jį turime susirasti vertybinių popierių sąskaitoje. Aš naudosiu Freedom24 vertybinių popierių sąskaitą, jie remia šitą video, tai padėkokim jiem. Nuorodą visiems, kas nori atsidaryti sąskaitą, aš paliksiu apačioje, su mano nuoroda jūs dar gausit bonusą dovanų už registraciją. Jeigu norit, panagrinėkit ir yra dar apačioje video instrukcija apie tai, kaip tinkamai atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą. Ačiū Freedomam už šio video rėmimą. Ir toliau mes ateiname į čia ir susirandame ISINą, nes daugelis manęs klausia tikerių. Tai reiškia VVC, IVDA ir panašiai. Mums nereikia tikerio, nes tikeris gali būti klaidinantis. Pažiūrėkit, jeigu į apačią ateisim ir matysim tikerius, kurių yra krūva, tai čia SVDA, EUNL, SVDA, IVDA, EUNL, priklausomai nuo biržos, kurioje kotiruojamas fondas, mes turėsime skirtingą tikerį. Tai tam, kad mes susirastume mums tinkantį fondą, ateisim į Freedom24, tiesiog į paiešką, kur yra prekyba, įrašysime būtent šitą koduką. Ir mes matysime, kad yra ir EVDA, ir SVDA, ir EUNL. Visose biržose šitas fondas yra kotiruojamas, tai mes pasirinkam IWDAEU, patį pirmąjį, ir tai yra iShares Core MSCI World. Jo kaina yra 71 pinigas, pasitikrinam su Just ETF-u, jis turėtų kainuoti apie 71 pinigą. Tai mes pirksime eurais, tarkime, šitą fondą. Lygiai taip pat mes galime padaryti ir su nekilnojamo turto fondu, tam, kad išsifiltruotume nekilnojamo turto fondus, mes ateiname į tą patį Just ETF-ą, tiesiog vietoje MSCI World išimam jį, spaudžiam Real Estate. Real Estate gali būti distributing arba accumulating. Pas mane išrinkti accumulating ir vėlgi mes žiūrime, į kurį regioną mes norim investuoti. Ar tai yra Europa, ar tai yra pasaulis, ar tai yra visi regionai. Tai aš spaudžiu visi regionai, susirandu vieną didžiausių, sakykime, fondų ir tai yra X-Trackeriai, EPRA nariai Developed Europe Real Estate. Bet galbūt aš paimsiu World, tam, kad neprisirišiu prie kažko ir vėlgi šitoje vietoje mes turėsim iShares Developed Markets Property Yield UCTS ETF. 0,59 turto valdymo mokestis, belia kaip brangu, o ši čia 0,24. Amundi ETF EPRA nariai Global. Tai spaudžiu ant jo, susirandu ISINą ir tą ISINą įklijuoju į Freedomų paieškos laukelį. Ateinu, matau, kad čia yra EPRA EU, tai 48 šiai dienai kainuoja, pasitikrinu su mūsų Just ETF-u, 55 eurai, tai vadinasi 48 tikriausiai bus svarais. Jo, London Stock Exchange bus EPRA vertybinio popieriaus valiuta, matot, yra GPB. Tai reikės konvertuoti. Kaip konvertuoti valiutą, tai ateinat į apačią, ir šitoje vietoje susirandat GPB, mainai išsikeičiat savo eurus į svarus ir galit nupirkti. Dabar kur yra gera žinia? Jeigu jūs visgi nusprendėt investuoti per vertybinių popierių sąskaitą ir turit didesnį kiekį pinigų, lygiai taip pat kaip veikia akumuliuojantis ETF-as, veikia ir D sąskaita. Jei jūs į ją įdedat pinigus, čia yra paslaugos, taupomoji D sąskaita. Tai D sąskaitoje už tai, kad jūs tiesiog laikot savo pinigus, jums Freedom24 brokeris duoda tarp 2,5 ir 3 procentų. 2,5 duoda už euro depozitą, 3 procentus duoda už dolerio depozitą. Tai tie, kas nori diversifikuoti savo valiutinę riziką, galit laikyti pinigus ir eurais, ir doleriais. Iki 20 000 eurų visi šitie pinigai yra apdrausti, taigi jūs drąsiai galite juos tenai laikyti. Kur yra niuansas? Tai kad kiekvieną dieną jūs gaunat palūkanas ir, pavyzdžiui, įnešėt 10 000 eurų ir gavot jau savo pirmą arba antrą eurą į sąskaitą. Tai sekančią dieną jums palūkanos skaičiuosis nuo 10
10 000 ir 1 euro. Tai lygiai tokiu pačiu principu, kaip veikia akumuliuojantis ETF-as, veikia ir Freedom 24D sąskaita. Nesvarbu, ar tai yra eurais sąskaita, ar tai yra doleriais sąskaita. Kas norit palaikyti pinigus kešu, nekeičiant juos į ETF-us, tai šitoje vietoje depozitinė sąskaita yra vienas iš būdų irgi akumuliuoti pinigus ir iki 500 eurų per metus valstybė kaip ir indėliui netaiko pelno mokesčio už ją. Tai jeigu norit, panagrinėkit. D sąskaita atsidaro lygiai taip pat kaip ir pagrindinė vertybinių popierių sąskaita, tiksliau atsidaro kartu su vertybinių popierių sąskaita ir video apie tai, kaip tą padaryti, galite rasti apačioje pas mane nuorodoje. Jeigu patiko video, spauskit laiką, prenumeruokit kanalą ir žiūrėkit kitus mano video, ypač 4 strategijos ETF-am pasirinkti. Tai tiek šiam kartui ir iki malonaus. Ne, dabar kuo viskas gerai. Fondai daug naudoja pajamas